Labas rytas. Nauja diena, mes dabar Alytaus parke užsukom pakalbėti su jums. Sveiki, gal turite problemų ir norite apie jas pasikalbėti? Parašykite komentaruose. Tai vat, ir šiandien varysim į Punios šilą. Taip, čia atsikėlėm nuostabi diena, saulutį pabudino anksčiau nei planavom, viską pasidarėm. Pavalgėm pusryčius ir susipakavom ir išvarėm. Ir šį kartą, Gabrielį, prašom, šį kartą šiandien veš Mantą Dorotėlį. Dorotėlis, bandinys Gabrieliaus krepšius. Viską, ar matosi viskas? Matosi. Dorotėlis šiandien yra, Gabrielis šiandien nesėsis, nes vakar matai vaikinas labai pavargo. Visai ne. Tai va, šiaip viskas gerai, nuostabus oras ir šiandien bus labai labai faina diena turbūt. Tai va. Tai va. Tai tiek. Judėsim. Judėsim? Ką tu čia darai? Judėsim. Kažkas nerealaus. Kalvos kalvelės. Ten, nežinau, liko iki Šilo jau koks kilometras geras. Bet vaizdai nuo kalniukų, tai pasak. Nemuno kilpų regioninis parkas. Šauna. Jo, čia ir bus. Punių šilė peri visai Lietuvoje sutinkamų genių, paukščių rūšių, tamsardus. Jo, tripirštis genys. Jo, tripirštis genys. Rečiausias Lietuvoje, geras. Jo. Bet tai būtų faina tokį nufilmuoti. Nerealiai. Geras. Čia, tu sakiau, įdomių dalykėlių yra. Ir va čia Punios šilė didžiausias ir vertingiausias žalų sengirė Lietuvoje. O tai su mažiukai, žiūrėkam parašyti, kad vienas vertingiausių miškų Europoje, gali patikėti? Taip. Tu pažvel, geras, geras sengirė. Na, žiūrėk, čia yra tokie pasėliai, tai viskas gerai. Taip. Viskas sakė, apeisi tam, kur viskas gerai. Pasakau taks. Nu, varom Punios šilo. Bet čia apie tą patį bunkerį, žiūrėk, kažkaip. Va čia konstrukcija. Va čia, va žiūrėk, va. Tai žiūrėk, dvigubi gul, tai žmonė, va čia skrubuo, čia. Jo, ir čia yra aštuoni žmonės. Sandėliukas, čia tas pyros. Bet ten toks mažiukas. Jo, ketvirtas krosnėlė, matai per vidurį krosnėlė. Krosnėlė. Jo, per vidurį tada penktas. Ai, va čia, čia visi vien gul, tai būdavo. Šeštas, kas šeštas? Atsarginis išėjimas, ai, matai, ten į viršų tikriausiai atsarginis išėjimas. Žiūrėk, dabar kur parašyta čia, kad šiandieninis atkurtas variantas mažesnis už originalų bunkerį. O originalus buvo 20 kvadratinių metrų. Nu, bunkerį. Pažiūrėkime, kad čia padaryta tas, tai ženkliukų Lietuvos. Taip, Gediminaičių stulpai. Galiu pasakyti, kad čia toks bunkerikas buvo atsitlas būtės. Bet ten yra aprašas, yra galima nusileisti, paskaityti.
Nu. O, Birutėlė, Birutėlė vakar sušlapo koją, šiandien galėjau. Šiandien gal galvą prasiskels, liau. Saugokis atsargiai. Va, ten įlyzdavo pro ten tikriausiai, matai? Įvėjimas. Buvo šioje vietoje išpultas Dainavos apygardos vadavietės bunkeris. Aha. Kautynėse žuvo. Čia visi kareiviai išvardinti, kurie žuvo. Čia buvo 7 metais. Geras. O kas dar faina, kad vat iškart išlindė iš bunkerio ir šaltinis čia atsiveria ir vat teka tikriausiai į Nemuną. Tokia šlapinė. Ką, varam toliau nuotykį ieškoti. Mes su Gabrieliu biškį kitokį įsivaizdavimą turėjom apie ponios šilą, bet čia tik tai gal tokia dalis dabar, ta pradinė dalis, nes įsivaizduoju, kad čia viskas bus saugoma ir negalima bus atvažiuoti automobiliais. Ir įsivaizdau, kad... Daug storesnių medžių bus ir ne, daug brandesnis miškas. Tai tikiu, kad yra, nu, ta prasme, ta dalis, kur tarkim, ten žalių alėja gal yra kas. Bet mane kas labiausiai šokiravo, tai kad čia yra taip, kaip užrašyta, kaip sengirė, kaip saugoma. Ir, pavyzdžiui, čia tiek iškirsta yra, ta rasa. Tai, tenais gal tiegi iškirsta, aš, nu, tais gabaliukais... Aš galvoju, kad dėl kokio nors, nežinau, to, kur graužė medžius, kokio, kad toliau gal neplystų. Labai tikiu, aš žinau, dėl to. Tu pamatžiai, kokiais mastys ten buvo iškirsta. Nežinau, ta prasme, aš įsivaizduoju, kad čia bus magiškas miškas, bet čia gal dėl to, kad aš visi žiūriu per daug dokumentikos. Na, nežinau. Tai va, dabar ieškosim, vis tiek manau, kad čia kol viską apvažiuosim tą šilą, tai rasim tų vietų, kurie yra ir labai faini. Kunigaikščio Mindaugo, jo? Lietuvos karalius Mindaugas. Lietuvos karalius Mindaugas. Įdomu, kiek reikia žmonių, bet jaučiu gal panašus kaip vakar matėm, ne? Jo, gal čiučiut storesnis, čia jau kokių 4 gal. Arba 3.5. Buvo rašyta, kad vienas yra labai storas. Jūsų, tam tikrai didelis. Čia aplink tokių neblogų ažulų yra. Tai labai daug parašyta, kad tie kunigaikščių, tokie kunigaikščių nuskirti ažulai. Varom pasižiūrėti. Geras. Žaltis lėnė yra toks ūkuras. Ateisiu pafilmuoti. Kas ten yra? Tai tu esi santai. Ateisiu įdėlę, kas valkoja, kur mes esu kaip aukuris. Lietuvis kaip pinigėlį. O ką mes įdėsim? Nu, punios šilė netgi bokštelį medžiotojai yra. O ant stenda buvo parašyta, kad ūkinė visa veikla draudžiama. Neblogai.
kur tik tų medžiotojų nėra. Labas rytas. Va, man suveikia, iš tikrųjų, va, matote va šitą perkūno galaktiką. Visą tą gentį moterų. Matot? Matot? Visi matot? Mato. Gabrielį parodyk žmonėm. Mato. Suveikia šitas visas lėnis ir aš užsnūdau 2 valandom atsijungiau. O Gabrielį ir taip sažiai tenai saulutį šildo veidą ir galvoju, tai gal Gabrielis mane paliko. Nes taip ramu visur. O to atsikeliu, sėdi gražuolis už nugaros, stebi gamtą. Tai va, žodžiu, biškiai. Nusnūdam? Nusnūdam, prieš tai pavalgėm gerai, nusnūdam, pagulėjom, pasimėgavom. Ir dabar važiuosim atgal. Važiuosim į kelią. Lietuviškas džiunglės, ne? Štai toks fainas upeliukas šalia kelio. Neįkris, ką? Aš sakau, kad nežinčiau, aš bijau bebrų. Nu, dar tokio šiūdo nesu matęs. Gerai. Atsigirėm vandenuką, paragausiu manį. Tik geležės, labai daug. Gerai. Iš čia išteka šaltinis ir teka iki Nemuno. Vikšelis jau negyvas, užmušėme. Vikšelis yra jau negyvas. Tai vat, norėjom padėkoti Laimiui. Taip, seržantui, atiduoti pagarbą už tai, kad priėmė mus į savo guolį. Ačiū labai. Bandžiau šį rytą suskaičiuoti jo apdovanojimus visus, tai pamečiau skaičių. Šaunuolis. Tai šaunuolis. Ačiū. Ačiū. Toliau, kitas etapas, ką norėjom pasakyti apie statistinį. Nuvažiuotus kilometrus. Statistiką. Daugiau nei 50 km dviračių ir dar buvo žygis pėsčiomis aplink Alytų vakare, tai bus iki 10 km, tai va. Ir dabar norim pasakyti dar apie Punio Šilą. Punio Šilą, ta prasme, mes nuvažiavom su Gabrieliu, buvo labai ten gražiai viskas reklaminis stendas, tikrai įsivaizdavom, kad viskas bus tobula, bet čia realiai, kas yra baisu, tie visi kirtimai, Gabrielį, tai pripažink. Taip, ten iš tiek aplink dar pakirsta, ten nukirsta, išvalyta. Plius dar bokštelį medžiotojų. Jo, kas vidury Punio Šilo bokštelis, no, ir ne vienas, aš sukaičiau kokius 4 kaip minimum. Ta prasme, tas stendas, kas parašyta, ten parašyta, kad kad yra tauriųjų elnių ir po to ten jos visus pyškina, nu tai atsiprašau. Ne, tą mažiau, kai norėjau pasakyti, kad parašyta tai, kad ten yra didžiausia ir gražiausia sengirė Europoje, bet ta prasme, jinai netitinka realybės, nes žmonių, tai ką daro žmonės, jie viską niokoja. Tai ta prasme, nu man tokia vieta iš vis turėtų būti, kad būtų palikti tik tie pagrindiniai keliukai, ne kur mes šiandien važiavom. O taip. Visi kitų, kad tiesiog neliestų žmogus ir tada būtų tai vadinama kaip sengirė. Jo, ir kad nebūtų galima įvažiuoti su mašiną, dabar ten visur, kur nori, gali važiuoti su mašiną. Tai irgi keista labai. Tas keista, tai va. O Punio Šilas, ta prasme, ten būtų, turbūt ir yra, gal tai ir yra dalis nuostabi ir dar būtų nuostabesnė ta gyrė, jeigu jinai būtų tiesiog netaip niokojama. Nes, na, ta prasme, tie kirtimai, tai tiesiog bado akis ir taip. Nežinau net ką pasakyti.
Tai va, šiek tiek nusivylę, nu ne šiek tiek, tiesiog nusivylę. Bet ne pačiu punio šilu, tiesiog, nu, tai, ką, tiesiog gerai tai, kas yra daroma. Nu. Tai va. Tai va, tokios takėlės ir... Esam nusikalę, nes buvo belikoks vėjas grįžtant atgal. Taip, mirtis. Ir tada visiems žiūrovams. Nu. Visiems žiūrovams iki pasimatymo kitame video. Video. Čiau, Makau. Čiau, Makau. Ar tau čia dabar reikia kuistis? Taip. Na, aš ten galiu žodžiu.